matyti, kad išvažiavus iš šito retryto aš pradėsiu tą kelionę. Nors dabar pradėjau. Atvažiavau visą labai protingą. Galvojau, kad taip nuėjau tą ilgą kelią. Bet jei to kelio nebūčiau nuėjus, matyt, nebūčiau tiek daug iš šito retryto pasiemus. Bet tas kelias buvo daugiau tos akmenukus nusirinkti nuo kelio, kad dabar galėčiau lengviau veikti. Tai kelionė į save nuo vakar, matyt, prasidėjo. Jeigu jau tavo atėjo mintis apie tai, jeigu tu pradedi apie tai galvoti, ieškoti, klausinėti, vadinasi, tu turi važiuoti. Nes kiekviena moteris, jinai praeina savo kelią. Ir mano išgyvenimai, jie, ir mano atradimai, praradimai, jie nebus tokie patys kaip bet kurios iš mano draugų šitą mūsų rate ir bet kurios draugės, kuri dar atvažiuos ryt rytą.